Ir štai po 3 kokių parų atidarėm duris. Labai lengvai atšoko, žymiai lengviau negu nuo tos visolkės. Nu, žodžiu, smėtame, kad finalinis, tiksliau beveik finalinis rezultatas yra va toksai, va, kaip ir visur neblogai, bet va tokių kelios vietos yra, kur neprisispaudė normaliai. Ir šiek tiek va koksai, ar tai tarpukas, ar tai, žodžiu, tai su kokiu, nežinau, piršto ar šiaip su kažkuo gražiai. Reiks dar užsandarintas vietas, uždaryti paskutiniam kartui, kad užsilygintų čia viskas taip. Nu ir bus ledas, žodžiu, nes šiaip tai ir kas svarbiausia, kad prispaudžia dar tą gumą labai normaliai. Nes tie klijai, kadangi stangrūs yra, tai jie čia taip normaliai padarė visą reikalą. Kaip matome, jie tą gumą tikrai normaliai nuspaudžia. Nusprendžiau padaryti tokį modą, kuris gal ir nėra pats reikalingiausias čia šiuo metu, bet esmė, kad jisai greičiausiai nekainuos nieko padaryti. Komforto pridedantis reikalas, žodžiu, esmė, kad čia dabar kamera mano akių lygyje gaunasi. Ir kaip matote, aš speedometro apačios nematau, o vairo viršus dengia man vaizdą pro langą. Nu, čia gal šiek tiek aukščiau, taip gal. Tai žodžiu, esmė, kad vairas, aišku, irgi yra pakankamai didelio diametro, taip jau palyginus, nu, ta prasme, normalus šiaip, bet iškai galėtų mažesnis būti. Ir esmė, kitas dalykas, tai kadangi aš sėdėjau nusileidę žemyn, kadangi man patinka žemas svorio centras ir, nu, jeigu čia apie sportą kalbant, tai kuo žemiau sėdė, tuo geriau jauti mašiną ir ta mažiau svaido į šonus, žodžiu. Esmė, tai va, tai ir kadangi dar čia yra sena krekždė, taip sakant, dar ne facelift, nei kažkokia, nežinau, gal kompaktų, iš tikrųjų net nejau, tas esmė, kad nesireguliuoja vairas. Nėra tų reguliavimų, padaryta prisukta viskas tančiai kaip 40 irgi taip pat. 30 irgi reikės žeminti, nes ten, žodžiu, problemų. Tai va, tai tokia problema yra, su kuria susidūręs. Ir dabar bandysim mes jį pažeminti. Kai mes pažeminsim, tai ten yra tokie varštai, bandysim uždėti kažkokį pastorinimą, kad gausis žemyn pasileis. Ir esmė, manau, pradedam tiesiog nuo visų reikalų, tai nusimsim šitą plasmasę, apatinę pirmiau pažiūrėsim, ką pamatysim, paskui čia dar gal apsardysim šitą apačią, nusimsim. Nu, esmė, kad pamatytumėm, kas čia per reikalai yra, ir turėtų būti realiai pakankamai viskas paprasta. Na, ir štai nusardėm iki tos vietos, kur mums reikia. O kita vieta, tai yra va šitie 2 varščiukai. Tokie linksmi, tai juos arba galima įpjauti išilgai ir su kokiu paprastu atsuktuvu atsukti, arba su kirstuku į kraštą tiesiog kalt, kad jis atsisuktų. Arba, na, dar kažkoks yra specialus raktas, kiek žinau. Bet žodžiu, mes bandysim iš pradžių turbūt su kirstuku, paskui tiesiog paprastais varštais prisuksim. Ir dar vienas dalykas, kurį pamačiau, kuris nelabai yra geras, bet iš kitos pusės labai nesunkiai, kadangi keičiasi pečiuko radiatorius, tai problemų neturėtų būti baisiai daug. Ir gal čia greičiausiai nekeist reiks, o tiesiog užsandarint. Esmė, kad čia vat šiek tiek padrėkia kažkas, tai matom lygtais, bet čia irgi drėgna ir čia lašiukas yra antifryzo. Tai esmė, kad biškį leidžia, bet žodžiu, čia reiks prieiti irgi tą dalyką sutvarkyti. Svarbu, kad prieimas kuo puikiausias palyginus su kitom mašinom, kur viską turi nuardyti čia. Tai irgi kaip 30 irgi labai panašiai stovi. Taigi dėl šitų varščiukų atsukimo priejau tokį vieną kaip ir geriausią variantą. Tai tiesiog čia jį gręžt, ten kokią porą milimetrų gilių skylę ir tada įkalt žvaigždutę. Įkalt žvaigždutę ir atsuk tą varštą. Tai žodžiu, čia kaip dabar jisai jau atsisuko. Čia atsukus, šitą mūsų visą vairo štangą, jinai kris žemyn. Ir kai jeigu čia pakištumėm ką nors, tada jinai žemiau pasidarys, nu ir bus žemiau vairas, aišku. Ir aišku, bet varkant turiu kažką sugadinti. Žodžiu, kaliau tą, kai žvaigždutę, toks, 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 tada tik taip pukšt buvo netyčia per spynelę, supranti, ir išbyrėjo visa elektrinė dalis. Tai, žodžiu, fainuoliškai čia taip iškrito viskas, nežinau tiksliai dar kur kas, bet maždaug žinau ir aš labai tikiuosi, kad pavyks man susidėlioti kur kas buvo. Esmė, dabar bandysim nuimti tada spynelį, šitą elektrinę dalį. Čia, nu gerai, čia ne šitą galutę. Taip, kad čia paprastas atsuktuvas, čia tiesiog uždėta, kad neatsisuktų pats ir, nu, tiesiog taip, kaip sakant, užplombuota. Taip, šitą komplektėlį pasiėmam, suprantė. Paprastą atsuktuvą susirandam ir atsukam. Ir atsukus, viskas panašu, kad vyks čia paprastai. Na gerai, biškį per mažai atsukau, kaip matau. Taigi, išsiima šitą dalis. Nu ir ką, pamatykim surinkti. Ir kai jau pradėjau atrodyti, kad surinksiu kažką tai, paėmiau ir išmečiau dar vieną spyruoklytę, išbarščiau. Puikumėlis. Dabar atsisukau sėdynę. Ir gerai, kad aš ją čia radau. Jau kai nesiseka, tai nesiseka. Kadangi jau mes čia ištaškę tą spynelę ir man čia atrodo, kad kažkas turėtų gauti, surinkti, tai pasiaiškinkim tokį dalyką. Na, tiksliau, aš čia kaip ir supratau, kaip yra, nu, bemų pavyzdžiui. Esmė, kad kai pasuki raktelį link degimo ir to prasme, starterį suki, atleidi starterį ir antrą kartą jau neleidžia starterių sukti. Tai kaip veikia tas dalykas, tai va taip paprastai, va čia paprastai stovi ties šitą vietą, bubukas. Bubukas tai yra va šitas va. Gaunasi pirma padėtis šičia, antra padėtis, nu ta degimas, taip sakant, jie šičia. Ir kai gaunasi kuriam, tada praslysta tas bubukas pro šičia. Žin, atleidžiam tą rakčiuką, kad, taip sakant, nesuktų starteris ir gaunasi ties čia. Ir jeigu antrą kartą bandom suk starterį, tada atsiriame į šitą vat tokį įdubimą. Nes kaip matom, pirmą kartą gaunasi, kad jisai praslenka, nes šitas gaidžiukas leidžia jam praslinkti ir tada sukam starterį. Tai, kai jį gražinam, tai už to bubukų užkliūna tas anas bubukas ir supranti, jisai gaunasi, kad įkrenta į griuvelį. Todėl mums reikia atsukti raktelį vėl atgal, vėl į priekį, kad jis vėl pasistatytų taip ir leistų mums praeiti starterių tą vietą ir jau tada grįžta taip. Taigi kaip susirenka tas spynelį, tai va tą turim korpusiuką, supranti. Tada čia iš apačios tas spiruoklė yra, supranti. Tada yra čia toks šaratukas. Po to šaratukų yra spiruoklė, ta tokia didesnioji. Čia biškai pridariau reikalų dabar. Tada šaratukas eina, žodžiu, ant tos spiruoklytės čiūkšt. Tada turim čia tokį bubuką kvadratinį, jis aišku irgi su spiruoklytė yra. Tai taip pat dedasi, supranti. Na ir tada turime čia tokį vat šitą reikalą visą. Tai čia tas gaidžiukas taip pat įsistato vat būtent tokia pozicija, kaip čia matot. Net nežinau, ką čia paaiškinti daugiau. Darbėje čia reiks greičiausiai pasimti kokio tai stepaliuko, kad jisai priliptų, nes gaunasi, kai versimės jį, čia jisai įkris ir žodžiu netai bus kaip reikia. Tai įtirštų stepaliuko, man atrodo, biškį teptelsimės lengvai ten po juo. Ir šiaip, aišku, nepakenks toks dalykas, nes čia toks vaikščiuojantis dalykėlis yra reikaliukas. Na ir tada gaunasi taip. Šitas gaidžiukas gausis ties kažkur tai ties ta vieta, va tai va. Į šitą tarpą jis. Tai iš esmės jisai, kai šitą paimsime visą reikalą, tai jisai va kažkur tai va taip ir dėsis. Va. Taip įspaust. Aišku, čia nesifiksuos, nes dar ant viršaus turiu tą plokštelį užsidėti. Ir toliau tada eis šitie gaidžiukai. Kągi šitą maždaug taip įstačius, nu tiksliau į vietą įstačius, tik jisai neusifiksuoja, kai jį spaudžiam. Tai dedasi toliau šitie. Čia toksai vienas gaidžiukas iš apačios gaunasi. Ir šitas taip. Esmė, kad tokia va taip pat ir dedasi tokia pozicija. Na ir tada paskutinis ingredientas kaip ir. Tai yra šitas bubukas su spiruoklyte, kuris eina čia. Ir ką, kaip ir viskas, reikia dabar tik tai sustatyti vietą su šitu visu šuduku, vietą, taip sakant, nu, užfiksuot ir viskas. Gražiai suspaust, išpolietų tiksliai viską ir turi veikti, aišku, išbandysim. Štai ir surinkom, pažiūrėkime, kas bus iš šito viso reikalo. Pirma padėtis veikia. Degimas veikia. Nu, starteris. Panašu, kad veikia. Puiku. Kaip ir viskas gerai. Pagaliau grįžtam prie vairo sužeminimo. Žodžiu, dabar pirmiausia pamatuosim, kiek čia yra dabar originaliai. Tai čia matuoju, kad ties šitą vietą čia, kur, taip sakant, pakilimas toksai, nu, atslinkęs iki galo sėdynę praktiškai, va, taip. Ir ant to aukščiausios vietos kilimo pradedam, gaunasi, taip sakant, čia stačiai praktiškai, nu, taip 9 laipsnių su horizontu lyginant. Ir, žodžiu, žiūrim mes maždaug į centrą, tai gaunasi centras, va, kažkur tai 43, ne? Ir dabar mes kažkiek tai numesim čia jį, nuleisim, žiūrėsim kokio storio uždėjus ten kokį pastorinimą, kiek nusileidžia ir panašiai. Na, o atsitraukus sėdynę, čia kaip mano aukštis reguliuotas maždaug, tai ir akių lygyje gaunasi vat vaizdelis, va toksai vat. Štai dabar pažiūrėjau, kas iš vis gali gautis, taip iš lempus, belekiek, ta prasme, va toks va tarpas dabar yra. Jeigu čia sudėjus šaibas, prisukus žodžiu, galima čia tai padaryti, bet aišku, čia gaunasi per žemai, va dabar akių lygis, vat, tai man čia jau per žemai yra, realiai darysim kažkur, tai va taip gal. Nu, kad ta prasme, man gautųsi taip žiūrint, nu, lygiai su šitu staugeliu, taip sakant, paneliais. Pabandykim uždėti tokį tarpiklį, maždaug 2 cm. Tokias šaibikės sudėjęs gaunasi, kaip matot, beveik 54 aukštis. Reik biškį pakelt aukštyn, nes pagal akių lygį biškį per žemai man dabar jau tas vairas. Na ir galutinis man optimalus aukštis gausi, kad yra, kiek čia, 1,5 centimetrų. Tai va tokias, va, tokio aukščio sumesim. Varžtus, aišku, padarėm atitinkamai ilgesnius ant 1,5 centimetrų. Ir dar šaibikę aš apačios užmečiau, kad, nu, būtų for stability things ten, žodžiu. Kągi, finalinis aukštis gaunas apie 54,5. Ir vaizdelis akių lygyje panašiai toksai vat. Praktiškai eina lygiai su tuo viršum. Manau, atveju tai vat 1,5 centimetrų šaibikiais padaro tobulą variantą kaip ir. Aišku, dar reiktų žiūrėti prisislinkus kaip yra. Na tiksliau, aš prisislinkus ir žiūrėjausi savo. Na, kažkas tokio. Uždėjusi tą viršutinę apdailą, kurios net realiai nereikėjo nuimti. Irgi vaizdelis niekur nesublogėjo, nes ten daug liežuvėlis jau yra padarytas, kaip kad buvo numatyta kažkas gal reguliuotis, bet, žodžiu, smėtame, kad viskas puikiai nesimato jokių varžtų ir kiaurymių ar kažkas tokio. Sakau, pažiūrėsiu, kaip ten tas pečiukas užsandarint reikia, tai čia, žodžiu, koks paliktas didelis užsimovimas, tu prasme, ten vos galiukas užsimauna, kaip iš vis nenušovė, čia klausimas. Tai nežinau net, ką čia reiks daryti. Kad nepribėgtų antifryzo visur belia kiek, kai čia atjungsim tą vamzdelį, tai mes pūstersim su kompresoriuku, taip sakant, oro per vieną iš angų ir švarys per kitą. Daug, nu, didžiąją dalį antifryzo. Dabar galime atsukti šitą varščiuką ir tada turėtų smagiai nusimti šitas vamzdelis. Turėtų jisai išsitraukti smagiai ir iš ten. Beje, prieš atsukant vamzdelį dar šitą reiktų nusimti iškutę. Tai tokį gaidžiuką jie pasitraukia, taip sakant, viens į vieną, nu, ta prasme, abu į vidų. Ir tada jisai žemyn nusitraukia šitas fiškinas. Tada čia atsukam tą varštuką, čia atsikabina šitas reikalas. Čia kaip matom hermetiko krūvą privarytą, žodžiu. Nu, šiaip sundarina, tai aišku, šitie mandžetukai, kurie aišku yra mediniai, nes, žodžiu, pur kiek laikų jie sumedyja. Aha, nu čia mes turim dar vieną sujungimą. Šitų vamzdelių, žodžiu, toksai galiukas yra atskirai. Tai pažiūrėsim, kiek jis kainuoja krastoje, jeigu ne, tai bandysim šrotį ieškoti. Bet aš nesakau, kad tokių šrotų dalykų arba nenori duoti ten, sakau, nėra, arba jų iš tikrųjų nėra, arba ten išimant sulaužo, nes ten nesuka galvos. Nu, žodžiu, tai pažiūrėsim, gal krastui 2 eurai kainuoja, tai irgi paimsim, jeigu ne 2 eurai, tada ieškosim naudoto. Ir nes čia, žodžiu, su to žmojimo šlangų tai nesąmonė, tokio, nu, pažiūrėkit, šitas antras tai iš vis tragedija. Aš nesuprantu, kaip čia nebėgu. Prasme, nu šis čia nėra kam sandalint realiai. Dabar realiai mes kaip ir gal ištrauktumėme netgi šitaip. Čia fiksatorius toksai yra dar kaip ir. Nu, viskas labai puikiai čia eina. Spėju, kad paprasčiausiai mes tuos mandžetukus pakeisim. Dar reiks radiatorių visgi išsiimt, gal pečiukų. Pažiūrėt, ar nėra įtrūkimų kokių ir pažiūrėt, čia dabar tie mandžetukai dar guminiai ir ne, bet aš manau, kad jie tikrai jau nebus guminiai. Na, žiūrėk, gal dar biški guminiai. Visgi nėra tokie jau plasmasiniai. Nu, bet vis tiek susėdė, gal buvo sujudinti, kai sujudinti, tai įdėdė atgal ir jau tada leist pradeda. Visokių žodžių būna variantų. O gal įtraukimas, kur yra, nu apžiūrėsim, žodžiu, tuoj. Aha, vienas iš dviejų medinis. Čia esmė, tokiuose vietose, vat būtent tokiuose, tas hermetikas, tai jis nelabai padeda, arba tam kartu tik padeda. Nes čia gaunasi, kai jau sudžiūsta viskas, o žodžiu, tose vietose biškai būna kartais pajuda, supranti, tie vamzdeliai ten nuo šilumos pokyčių ir panašiai. Tai, ta prasme, nu, būna, kad vėliais pradeda labai dažnai. Ten kokio, kai būna kažkokį ten, nežinau, kažką kitą hermetizuoju, kur metalas į metalą, tai ten tada žymiai efektyviau. Geriausiai manžetukų sudėdi tiesiog gerus ir viskas. Gaidžiukas, naujas brangus šitas galiukas. Apie beveik 30 eurų, žodžiu, eina į kakų. Toliau žiedukai pasirodo skiriasi, bent jau rodo, kad skiriasi šiti ir šiti. Bet irgi po eurą, tai jau čia eisiu ieškoti tiesiog ten auto dalyse. Ir manau, kad rasim, žodžiu. Tai esmė dabar, kad reikia šito galiuko, kiek žiūrėjau, tai tinka nuo sedanų, nukopė ir panašiai, tai žodžiu, reiks ieškoti. Dėl pačiuko radiatoriaus išėmimo, tai jau čia easy part. Atsukam tiesiog čia vienas varčiukas ir čia antras varčiukas kažkur atrodo, jau čia ištraukim, čia žodžiu, nelabai čia net yra ką rodyti. Turim naujų dalių, išmetimo kolektorius, atrodo, kad nekeuras. Esmė, kad čia, žodžiu, ta visa problema buvo ties šitom čia jungti, manau, ten, nu, realiai ten suvirinau, ten kaip ir nieko baisaus, turėtų viskas būti gerai, kaip ir toj vietoj, bet esmė, kad kažkur kitur leidžia, nu, ant senų, to prasme, man dabar kur uždėtas. Tai pasiėmėm tą kolektorių, čia ką, jisai visų labų 10 eurų šitas visas gabalas kainavo. Plius čia bus nesunku jį pakeis, nu tiesiog tie šitą vietą arba movą uždėsim tą tokią, kur būna susiveržę sujungt vamžiam, jeigu ten tokio pačio diametro. Arba paimsim ir užvirinsim, žodžiu, čia nesunkiai turėtų būti, viskas tvarkoj. Išskyrus šį čia reikės dar užliet šitą kampuką, bet tai čia irgi smulkmena. Šitą lambda zondą vis tiek reikia naują dėti, dėsim arba naują, arba ten, žodžiu. Ir tada gavom dar vairo kryžmę, bet aš nežinau, ar jinai tiks kompaktui. Turiu įtarimą, kad tiks, nes kaip ir krast rodo turėtų tikt. Bet lyg tai jau du variantai, tai čia jeigu vienas variantas tai tiks, jeigu kitas, tai tada reikia dar vieno galo prieš tai, kad tiktų. Žodžiu, reiks palys po mašiną ir pažiūrėti. Kitas dalykas, tai, nu, man čia ją iš tikrųjų pridėjau nemokamai, kadangi aš nežinau, sakau, ar tinka, kaip čia neimt. Ai, sako, pasimtų ją pridėsiu nemokamai. Žodžiu, tai davė ir finalio pasireidė, nu, tiksliau paaiškėjau, kad jinai vos irgi turiu laisvumų. Tai net nežinau, ar apsimoka dėti, kai jos tikrai nebrangiaus yra. Tai manau, kad mes jos nedėsim, tik taip pažiūrėsim, ar tinka. Jeigu tinka, tada pasimsim kitą tiesiog, nu, nuvarysim ir pasimsim, žodžiu. Tikrai gera. And what do we got here? It's a virus. Vida ir begas. Na ir dėja šitas vairiukas nelabai tinka, nes paprasčiausiai oro pagalius yra fiški, o signalų fiški yra čia tokia juosta, senovinis būdas, taip sakant, senas geras. O pas mane kompakčiaus jau yra šustras su 2 fiškim, tai pasiėmėjau dabar ir su 2 fiškim vairiuką. Nu, žodžiu. Turėsim dabar 2, gal vieną reiks pasprogdint. Gavom šitą vamzdelį bečiuko. Viskas turėtų būti puikumėliškai. Vairas irgi yra, supranti. Atbulinio daviklis. Surinkome visą bečiukų reikalą. Viskas atrodo pavyko puikiai. Dar tiesą sakant, patobulinimą padarėm čia, aš nežinau kodėl, bet buvo dar va, toks va, galas ten. Tiksliau toks galas šlangos ir toks galas prailgintojo ten nusudūrimas padarytas. Šlempos ir finale gausi, kad ten tų šlangų saušinimų buvo beveik kaip susiraitę žemyn ten, žodžiu, nesąmonį. Ta išėmiau ir tada gausi kaip tik viskas. Tai, žodžiu, padariau taip. Ir ką, viskas susirinkau, sakau, kaip ir normaliai. Tie manžetai, taip sakant, labai jau standžiai suėjau, tai tikiuosi, nieks netrūko ir netrūks. Bet, žodžiu, viskas turi būti gerai. Nežinojau tokio dalyko, bet pasirodo, čia labai būna karšta, kai jisai sprūksta. Net girdisi šiek tiek kaip spirga lietaus lašeliai nukritę. Čia išsilydę biškelį.